Labas vakaras visiems. Šiandieną galerijai iš tikrųjų labai didi diena ir labai atsakinga diena. Pristatyti Šarūną Sauką yra irgi ir didelė garbė ir labai didelė atsakomybė. Ir kad nesigautų taip, kad aš likčiau nepadėkojęs tiem žmonėm, kurie prisidėjo prie parodos organizavimo, jos ruošimo, noriu dabar padėką išreikšti. Pirmiausia, noriu padėkoti Nomedai Saukinei, kuri čia būdavo viešėdama Panevėžyje, atrado pusdienį laiko ir mes pusę dienos kabinome ir derinome ekspoziciją šitą. Ir taip maksimaliai priartėjom prie autoriaus užmanymų, noro ir vizijos. Taip pat noriu padėkoti Valentinui Pečinimui, savo bičiuliui, kuris pilnas 2 dienas gaišo tam, kad 2 kartus vieną sesiją nufotografuoti tos darbus ir kitą sesiją perfotografuoti tos darbus, kad mes galėtume gauti kokybiškas atvirutes, kurios dabar guli ant stalo tenai ir kiekvienas gali turėti mažą Saukos reprodukciją. Noriu padėkoti savo šeimai, kurie dirbo tikrai negalėdami laiko, jėgų savo ir naktim. Noriu padėkoti Salomėjai Jasmustyti, kurie sutiko atvažiuoti šičia ir pristatyti Sauką. Tikriausiai visi eidami į parodą pagauna save galvojant, kasgi yra Šarūnas Sauka. Internete gali rasti apibūdinimo genijus, fenomenas, reiškinys, juo tiesiog žavimasi. Kitigi baugina, gąsdina, atstumia arba tiesiog jo nekenčia. Tačiau, ko gero, neįmanoma jo kūrybos nepastebėti ar išlikti abejinga. Abejinga likti nepavyko net prezidentui. Dar sovietiniais laikais Vilniaus pedagoginio universiteto, tuometinio pedagoginio instituto studento apklausoje paklausus studento, ką jie įvardytų geriausius Lietuvos menininkais, jie nurodė Mikalojų Konstantiną Čiurlionį ir Šarūną Sauką. Dar neturinčio nei 40 menininko statusas anuomet kai kam kėlė šypseną ar netgi kritiškai ironišką vertinimą. O šiandien galima tik stebėti studentų įžvalgumu, kiek ten buvo teisybės. Turbūt šiandieną sunku rasti kitą menininką, kurio darbos puoštų prezidentūrą, kuris praeitų metų rudenį, lapkričio mėnesį turėtų aukščiausio lygio pristatymą, parodos pristatymą Maskvoje, praėjus keliems mėnesiams, šių metų jau sausio mėnesį, turėtų tokio pat aukšto pristatymo parodą Taline Estijos meno muziejuje Kumu. Ir įmant nuo dabartinio laiko, už mėnesio laiko, Šarūnas Sauka, Nomeda Saukinė ir Mykolas Sauka bendroje ekspozicijoje eksponuojasi Sankt Peterburge. Ir tuo pačiu savo pačius naujausius kūrinius, kurie nutapyti yra praeitų metų ir šių metų pradžioje ir dar niekur neeksponuotus parodyti Panevėžyje. Tai labai didelė garbė ir atsakomybė galerijai, kaip aš minėjau. Ir be abejo unikali galimybė jums pamatyti pačius naujausius autoriaus kūrinius. Tokia galbūt įžanga yra ir galbūt jau pats metas pristatyti, apie ką mes kalbam apie Šarūną Sauką ir biografiją. Taigi Šarūnas Sauka gimė 1958 metais Vilniuje, intelektualas šeimoje. Tėvas žymus filologas Donatas Sauka. 1976–1983 metais studijavo Lietuvos dailės valstybinėme institute. Dabar
dailės akademiją. Studijavo tapybą. Nuo 1988 metų Lietuvos dailininkų sąjungos narys. Nuo 1989 metų dailininkų ir dailės kritikų grupės 24 narys. 1989 metais už diptiką Žalgirio mūšis. 1987 metais Saukai buvo įteiktas Lietuvos nacionalinė premija. 1990 metais 8-osios Vilniaus tapybos trienalės premija. 1994 metais 22 tarptautinis San Paulo bienalė, San Paulas, Brazilija. 1998 metais apdovanotas Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordinu. 2008-2012 metais Šarūno Saukos sukurta monumentali drobė Lietuvos tūkstantmetis puošia vieną Prancūzijos rūmų salę Vilniuje. Šarūno Saukos kūrinių yra CD Lietuvos dailės muziejus, Vilniaus dailės akademijos muziejus, privačios kolekcijos Lietuvoje ir užsienyje. 2001 metais išleistas dailininkos Šarūno Saukos kūrybos albumas, kur leidėjas yra Rimantas Dichavičius ir kurį turėsit galimybę šį čia pavartyti. Tikrai visiems rekomenduoju tą padaryti ir dar rekomenduoju susipažinti su naujausiu Rimanto Dichavičiaus kūriniu Laisvės paženklinimą. Tai tiek sausos biografijos. Prašau, drąsiau praeiti, mes galėsime tęsti. Mintis, kurias išreiškęs Šarūnas Sauka, jums teks nusivilti, nes iš tikrųjų jų labai mažai yra. Yra viena kita mintis išsakyti. Ir vieną iš jų aš tiesiog noriu dabar persakyti. Tai yra Šarūno Saukos mintis apie kūrybą. Ir galbūt jūs pajusite, ant kiek giliai žmogus tai jaučia ir ant kiek subtiliai tai jaučia. Kūryba tai balansavimas ant paties bedugnės krašto. Ties beskonybė, banalybė, vulgarybė, amoralumu, literatūriškumu, anekdotu, kiču ir taip toliau. Kaip gražiai ir įtikinamai tu balansuosi, kaip pavojingai būsi arti krašto ir kiek gili bus bedugnė, tiek ir bus žiūrovai įdomi tave stebėti. Bet peržengsi ribą ir tau galas. Visi pamatys, kad jokios bedugnės išvis nėra. Kažkaip bailai ir labai netragiškai atrodys, bet balansuojantis ant lygaus lauko. Šarūnas Sauka. Taigi, gal iš tikrųjų prieikim prie to momento, kada aš su pasididžiavimu galiu suteikti žodį savo labai gerbiamam svečiui, menotyrininkai, humanitarinių mokslų daktariai Salomėjai Jastumskytei. Labą dieną čia susirinkusiems. Ir nežinau, kam buvo skirti pavojimai, bet aš juos be abejo perdarysiu šitiem nuostabiem paveikslam, į kuriuos mes stovime nugarą. Bet tas stovėjimas nugarą prisiminkim tam tikrą perversmą bažnyčiose, kada kunigas nusigrėžė nuo altoriaus į publiką. Šiuo atveju mano kalbėjimas turbūt ir bus atsigrėžimas į publiką, supus nugarą, tam, į ką kontempliavimo žvilgsnis buvo nukreiptas ilgą laiką ir ne tik prieš šią parodą, bet ir gana seniai, kada pirmą kartą teko susidurti su Saukos kūriniais. Ir kada atvažiuodama čia paminėjau kolegoms, kad bandysiu šiuo aspektu paliesti Saukos kūrybą. Sako, neišgąsdink žmonių nežinomų žodžių, nes ir taip jau nepažinus paveikslai gąsdina. Paprastai tariant, sinestezija tai reiškia keletų juslių persikryžimą, susimaišymą, ką nors patiriat ant stebint.
kažkas matydamas spalvas girdi muziką, kažkas valgydamas citriną jaučia dilgėlių dilgsėjimą pirštuose. Ir kada mes žiūrim Saukos kūrinius, stebim, geriam, ryjam juos, mes iš karto įeinam į tą santykį, kuomet mūsų visos juslės tampa pakrikos, jų procesija nebėra hierarchiška. Meno stebėjimas visada yra hierarchiškas, tai mums įteigia estetiką. Žiūrėti, girdėti, ir visi kiti žemutiniai pojūčiai. Algirdas Julius Greimas sakė, ne, tas fundamentaliausias pojūtis yra lytėjimas. Prisipažinti tokią paslaptį, aš visada prieš pristatydama parodą, kai niekas nemato, aš paliečiau. Esmė yra ta, kad lytėjimas nėra tas fizinis. Tiesiog mes lytime akimis, bet tuo pačiu viduje tarsi jau tas materijas įimam į savo vidų. Štai tame paveiksle galim pajusti kraujo lipnumą, štai tame paveiksle galime pajusti salamandros slidumą, tame paveiksle besiplaikstančių leviatano, tos valstybės sudėtos iš mažyčių kūnų vėją. Kiekvienas kūnas kelia vėją, kada jisai juda. Tas vėjas tiesioginis, štai aplinkiniai pajus vėją. Ir tas vėjas yra netiesioginis, tai mūsų politiniai žingsniai, socialiniai žingsniai, kurie sukrečia. Štai kur link mes judam. Saukos paveikslas yra judesys. Yra judesys, kuris atliepia mūsų sąmonėse, sukelia vėją. Vieniem tas vėjas išreikštas išgąsčiu, kitiem tas vėjas išreikštas pasibjaurėjimu. Dar kitiem tas vėjas išreikštas kitų tikrovių ilgesiu. Norėčiau oponuoti tai Saukos analizės tradicijai, kada įbandoma siekti prie siurrealizmo. Taip, įsigalėjus yra tokia tendencija, kad turim nuostabų šiuolaikinio siurrealizmo atstovą. Taip, galbūt, bet tai yra viena, kaip man minėjo prieš atidarymą, viena briauna iš galimų. Taip, briaunų yra tūkstančiai. Ir jeigu kalbėsime apie siurrealizmą, kodėl jis atidaro duris kitoms briaunoms, tai yra autentiškumą teigianti pozicija. Daug meno judėjimų nunyko, egzistavo trumpai nuo 3, 4, 5 metų iki kelių dešimtmečių. Mes turim šiuolaikinį siurrealizmą. Ir jis jau turbūt nebe tai, aš sakau, šitą sąvoką reiktų turbūt keisti. Turim potencialą graikiškų, latiniškų žodžių, tų pačių lietuviškų. Nes tai yra tam tikras žongliravimas su tikrove. Su tikrovės vėju, iš kurio kyla mūsų kritika. Siurrealizmas nuo pat savo pradžios buvo revoliucinė poetika. O tai reiškia, kad jokio stabilumo, jokio įsitvirtinimo kažkokiuose domuose negalėjo būti. Ir galiausiai iki ko prieita, tai iki to žongliravimo tikrovėmis, iki tos esančios čia tikrovės apvertimo, išvertimo, išnėrimo iš jos odos. Ir pažiūrėkim, kiek Saukos kūnų yra be odos. Visos jų juslės, visa jų materija, mediciniškai suvokiama materija atverta. Jei mes ir drįstume kažką pasiimti iš siurrealizmo istorijos, mes turime ją žiūrėti kritiškai. Ir imti tai, kas galbūt sudėkia kažkokį istorinį pagrindą. XIX amžiaus pabaigoje atsiradęs kinematografas buvo su pirma medicininis instrumentas. Registravimas žmogaus vidinių funkcijų, tai buvo šokas visai meno visuomenei. Ir iš tų medicininių instrumentų pamažu išsivystė meniniai. Mes turim žmogaus kūno vidaus atvaizdus kaip meninius. Įvairius, nuo australų menininkų Stelarko į skrandį, įvestų zondų, nufilmuotos skrandžio veiklos ir įvairių kitų vadinamosios įdomiųjų chirurgijos performansų ir panašiai. O Sauka, jis pasilieka tradiciniai tapybai, figūriniai tapybai, kurie išlaiko savo autentišką poziciją, bet mums rodo vidinį medicininį kūną. Aš norėčiau ne tiek priskirti, kiek mėginti praeiti Saukos paveikslų paviršiumi per medicinos estetikos prizmę, sufokusuoti spindulius. Nes tai yra nuo 1980 metų besivystanti kasdienybės estetikos atšaka, kuri mums leidžia į mediciniškus atvaizdus žiūrėti kaip į estetiškus, į perpjautą kūną, į perpjautą nuskrostą galvą, kuri štai prieš tą raudoną nuostabę spalvą stovi, artimai yra kūnas be veido. Tai mums leidžia žiūrėti ne į kaip
kraujo keliamą siaubą, kuris yra nuo pat archajinis pojūtis. Mūsų archajinis pojūtis jau yra prijaukintas, mes į kraują žiūrime kaip į mediciniškai estetišką. Tai yra nesvarus kraujas, tai yra redukuotas kraujas, kaip redukuota oda atskirta nuo įrančio, pūvančio, kraujuojančio, trūkinėjančio kūno suniokoto karuose, kurių mes turim kasdien. Kažkada Kristus yra pasakęs, vargdienius turėsit kasdien. Štai jums perklausimas, karų mes turėsim kasdien. Ir Saukos paveikslai tarsi savotiškai tą teigia, karų mes turėsim kasdien, žudymų mes turėsim kasdien, tamsos, tamsiųjų miglotų geismų turėsim kasdien, neįmanomybės, sunkios neįmanomybės, kurią galima priešpriešinti dabarčiai, esačiai, tikroviai. Kasdienė tikrovė nuolat susiduria su galimu ir negalimu. Ir abi šios potencijos yra įmanomas. Galimybė yra įmanoma ir neįmanomybė yra įmanoma. Ir šitą parodą, kaip man Alvinas sakė, buvo neįmanoma, bet jinai įvyko. Ir labai dažnai neįmanomybės įvyksta. Ir šiuos paveikslus, nesakyčiau, kad yra kasandriškos ištaros, kur rytasi pasaulis. Ne, Sauka niekada nekalba kasmutiškai, kam teko su juo bendrauti. Jis yra toks ramybės mąstytojas, kuris visą pasaulį pažįsta, neperžengdamas savo namų slenksčių. Ir tai nėra apokalipsė, aš nenorėčiau jo paveikslas įžvelgti apokalipsės, bet čia aš matau šios tikrovės prieš pastatymą tos pačios tikrovės kitam kampui, kitam rakursui, kitam žvilgsniui. Ir tarsi kokiam sulaužytam, briaunuotam minerale tikrovė, ji kiekvienu kampu vis pasirodo kitokia. Ji atsiduria, ta pati tikrovė prieš save pačią, kaip prieš medūzą, jinai sustingsta. Vieni tikrovės gabalai sustingsta, kai kurie Saukos paveikslų kūnai tarsi stabo ištikti, tarsi suakmenėja, tarsi to medūzo žvilgsnio nužudyti, sustingdyti, truputis, pamėlynyje, jau galbūt pavirti akmenį, pavirti gipsu. Kiti kaip tik knemba ir virsta į pirmapradę materiją. Ir visa tai yra tos pačios mūsų tikrovės anklavai, kaip pasakyti Timoti Lukmanas. Tos kasdienės tikrovės anklavai, sapnai, troškimai, geismai, vizijos, norai, apsėdimai. Visa tai yra landos. Landos ir kiekvienas Saukos paveikslas yra savotiška landa, kur mes galim įlysti, įnirti, kai kam jau mintyse yra Alisos įnirimas į triušio olą, nebūtinai tai, bet gali būti ir tai. O čia ir yra atsakymas, Sauka yra visoks. Saukos kūriniuose yra viskas. Ir įdomu, kad šioje parodoje mes galim stebėti jo paties judesį, Saukos judesį, ar tai savęs link, ar tai tolyn nuo savęs, bet tą kaitą, tos išnykstančius kūnus, kurie savotiškai reprezentavo tarsi ir jį patį, jo alter ego, ir tuos kitus tarsi nebūtinus kūnus. Mes visi esame atsitiktiniai, įsivaizduokim po 100 metų, kas čia stovės, kad čia iš to namo nebebus. Ir tas begalinis atsitiktinumas jų paveikslo, tai turbūt vienas stipriausiai svaiginančių jėgų, kad jis sugeba pavaizduoti vadiname kontingencija, kaip teologai teigia, tą mūsų nebūtinumą, mūsų nereikia. Patikėkim to siaubinga tiesa, kad mūsų niekam nereikia. Net mums patiems, dievaži. Ir čia šešėliuose panirę kūnai, kraujuje panirę kūnai, arba apsėsti ir ryjami kitų kūnų, kur belikę tik tai iš tų didžiųjų kūnų tik tais nasrai. Mes esame ryjančios būtybės. Sako, indų išmintis, norai daro mus nelaimingais. Mūsų ryklės, mūsų dantys daro mus nelaimingais. Ir Saukos paveiksluose esantis alkis, ėdrumas, plėšrumas ir tas labai puikus furšetinis stalas ant seratos, rodantis tą mūsų begalinį plėšrumą, tai ir yra ta mūsų begalinė esmė, kad mes gal tik tam ėdrumui esame reikalingi, tam, kad rytume, kad daugiau nieko nėra, nebus to. Ir šitie kūnai, kodėl centre toks ženklas VC. Vėlgi, aš nesiekiu interpretuoti simbolį, bet bendra tendencija, kodėl Saukos paveikslas yra be galo daug kūno funkcijų vaizduojama.
kūnai ryja, vemia, tuštinasi, kraujuoja, trūkinėja, pūliuoja. Tai yra pasmerktis kūno funkcijoms. Yra nemažai senovės religijų interpretacijų apie anapusinį gyvenimą. Kuo būsim kankinami? Mes arba tie, kokie actekai mirė prieš kelis tūkstančius metų. Ogi kūno funkcijos. Ogi tuo pačiu be galo besitęsiančių tampulo likių ir troškulį. Tuo be galo krašto besitęsiančią degančią odą krikščioniškose pagaruose. Arba Meksikos, Centrinės Amerikos tikėjimuose egzistuojanti samprata, kad siela išeis į anapus, ten sėdės ir nieko nevalgys. Ką tai reiškia? Laisvė nuo funkcijų. Tobula egzistencija be kūno, išnykus kūnui, bet be funkcijų. Kūnas gali būti tas nemarus, toks incidentinis kūnas, bet svarbiausia, kad jis nieko nevalgys. Tai reiškia, kad atitrūkti nuo funkcijų. Ir sakyčiau, Saukos paveikslai yra tos žmogiškųjų funkcijų distopijos. Utopija, distopija, ta amžino pozicija. Mes įsivaizduojam kažkur tai būsinti ar buvusi aukso amžių ir tuo pačiu būsim arba buvusi, kaip nori pavadinkim, siaubo amžių, pražūties amžių. Ta distopija tai vieta, kurioje bus be galo baisu. Kai kas galvoja, kad tai dabar jau ta distopija mūsų yra prasidėjus ir kažkas rašė apie ją, Kafka rašė apie ją, Markesas rašė apie ją. Beje, kai skaičiau Gabrielio Garsijos Markeso Patriarcho rudenį, mintyse iliustravau šitą kūrinį Saukos darbais. Tai yra magiškojo realizmo pradininkas ir padaręs perversmą pasaulio literatūrai, Markesas, kaip jūs žinot. Ir Sauka tai ir yra jo paveiksluose tas diktatorius, tas mirštantis, pūvantis, yrantis ir vėl gyvas, mirštantis, bet nežinia, kuris mirė, ar jis dar yra, ar jo dar nėra, sukapotas maitvanagiu, bet vėl tarsi prisikeliantis. Ir čia yra ta begalinė ir distopija ir utopija vienu metu. Kodėl aš noriu pasakyti? Gyvybė yra mūsų utopija. Kažkas tiki krikščioniškai, kad mes esotologinė pozicijoje, mes būsim išganyti ir prisikelsim. Kažkas tiki dar kažkokią reinkarnaciją, vis tiek būsim gyvi. Gyvybė yra mūsų utopija. Bet yra ir distopija, tos funkcijos, ėdrumas, vartotojiška visuomenė, kapitalizmas, kurį beje, jeigu prisimenant tą surrealizmą, kurį aš pradžioje kritikavau, jo santykius su Sauka, jisai, tas surrealizmas, visada kritikavo kapitalistinę poziciją, visada. Ir Saukos kūriniai taip pat turi tą priešiškumą. Čia yra mūsų distopija, mūsų kaip nasrų, kaip dantų, kaip kaulų, kaip raumenų, kaip kraujo. Čia kūnas yra mūsų distopija, o gyvybė yra mūsų utopija. Ir Saukos paveiksluose abu šie dalykai susitinka. Abiejose šituose dalykuose Sauka buvo. Ir buvo pats. Jisai sako, dėl pigumo aš save tapau. O žinot, kad Sauka visada žaidžia žodžiais. Ir niekada nežinosite, kad didis mąstytojas, aš Sauką vadinu visų pirma ne menininkų mąstytojų, didis mąstytojas, ką jis sako sau, kaip Markas Aurelijus atsiipsau, ką jisai sau pačiam sako. Jis save išbando įvairiose pozicijose, Saukos ir saukiškiai kūnai, Saukos ir saukiškiai kūnai. Staiga čia jisai pats su savo veidu kūnu. Staiga kiti, ne jis pats, bet priešais jį patį. Ir jis tarsi savo sąmonį išbando visas distopijos ir utopijos galimybės. Ir kaip Nomeda yra viename interviu sakiusi, jisai žiūri į tuščią drobę, valandų valdas, ir išeina kaip išprotėjęs iš kamero drobę, kaip balta, tai balta. Jis išbando savotiškai save, išbando, pereina, ir tai tarsi antrinis veiksmas yra parodymas. Parodyti, nutapyti, bet tas veiksmas nėra būtinas. Netgi pačiam kūrėjui, kuris yra deginamas kūrybinės aistros, iš tikrųjų atvaizdavimo veiksmas nėra būtinas. Neįtikėtinai keistų pavyzdžių, kada tai bomba nukrito ant paveikslų sandėlio, tai visi paveikslai sudegė, tai dar mes nežinom, kam mes nereikalingi. Mūsų kūnai nereikalingi. Dabar jau matom, kad mūsų mintys nebereikalingos, mūsų potėpiai nebereikalingi. Ir tas atsitiktinumas, būtent šioje naujausioje kolekcijoje, atsitiktinumo mąstymas,
Suprantu, kad interpretavimas gali būti begalinis. Man kažkada labai patiko Ernesto Gellnerio mintis. Tai daugiau skirtas semiotikai, bet jis pasakė taip. Paimant kokį nors meno kūrinį, kaip vaizduojamasis ar literatūros kūrinys, įdomuosios dailės literatūros kūrinys. Ir tie kūriniai yra dešifruojami, dekoduojami ir visai kitaip deknebinėjami. Išrandant ar atrandant reikšmes, apie kurias vargšas autorius net nesapnavo. Tokia kontrtezė Donaldo Kaskito, amerikiečių menotyrininkų, dar 70-metį pasakyta mintį meistrui, kad menotyrininkas taip pačiu yra jau kūrėjas. Nes neįmanoma įsigręžti į autoriaus mintį, net kol gyvas auga mes negalime jo pasiklausti. Tai kas mums lieka. Tačiau kiekvienas kūrinys yra pranešimas, kurį kiekvienas laikmetis skaito kitaip. Išgyvendami dabar nežmoniškus virsmus pasaulyje, pastarį dešimtmetį, mes Saukos kūrinius skaitome kitaip, negu skaitėme juos prieš 10-20 metų. Ir dabartiniai Saukos kūriniai, grįžtu prie tos paliktos Lagalo minties, jie gerokai skiriasi nuo daugelio ankstyvųjų darbų, kurie buvo tokie, kaip kūnas, kaip savęs paties apkaustas, prabangus, čia prisiminkime Griškevičiaus, Alfonso mintis, kad ten žaizdos, pūliai, ten kaip brangakmeniai. Tas apkaustytas, prabangus kūnas, tarsi kančia buvo vertinga. Ir kančia irgi atsitiktinė, ir irgi yra nebevertinga. Ir dėl to šie Saukos kūriniai yra pilni tokio tarsi nerūpestingumo, tarsi atsitiktinumo, atsainumo. Nuostabiai meistriškai parodyta, bet vėlgi grįžtu, turbūt visas mano kalbėjimas yra vienas moto kartojimas, to nebūtinumo. Šitas beveik išnykęs, ištižęs moters kūnas, pajuodęs, kuriame, perfrazuojant Algį Mickūną, žymiausiai išeivijos filosofą, tai yra baisioji Venera, baisioji galia, dalikusi galia iš to kūno, galbūt jau ta siaubinga mirties galia, eros ir tanatos, tarp eros ir tarp geismo ir mirties besanti, ar ten tos dvi moteris, ar dvilypė moteris. Bet visa tai kažkur nyra į tamsą, į tokį virsta į savotišką drėgną šliužą. Tie dėmėti kūnai, aš pastebėjau prieš keletą metų, Art Vilnius parodų, negaliu pavadinti šitą renginą, keletas jo naujų darbų buvo. Ir aš tada supratau, virsmas, naujas virsmas Saukos kūryboje, naujas apmąstymas. Šis kūrėjas yra kaip kamertonas, jis negali likti abejingas esančiai tikroviai, šiai tikroviai. Nors jis ir šiai tikroviai prieš pastato kitą tikrovę. Kodėl būtent figūrinis menas? Kodėl būtent tas menas, kuris seka renesansiškas tradicijas, savotišką išvadą, implikaciją iš jų, gali pavaizduoti kitas tikrovės. Dėl to, kad mes galim atpažinti, mes visi esam kūnai ir galim atpažinti kūnus ten. Ir galim tada atpažinti kūnus kitose padėtyse. Abstraktus menas, nors ir skelbia visos įvairios atšakos po to iš jo išėjusios, skelbia kitos tikrovės, kito kontinento atradimą, bet jos jo negalėjo parodyti. Nes mums, žmogiškom, antropomorfiniam būtybėm, reikalingas kitas aš, kad atpažintume būvį. Jeigu būvis yra tas baisus, distopinis, ir aš matau kūną panašų į save, aš galiu išgyventi tai, žiūrėti į Grunvaldo paveikslus, žiūrėti į Damiano Hirsto darbus ir atpažinti ten kūnus. Lygiai taip pat galiu žiūrėti į Saukos paveikslus, kur yra tarp grožio ir siaubo, kaip siurrealizmo pradininkas Bretonas sakė, konvulsyvus grožis. Į tą konvulsyvų grožį žiūrėti ir atpažinti tą nuostabų prakeiktą žmogiškumą. Nuostabų prakeiktą žmogiškumą. Visi Saukos kūriniai yra tarp nuostabos ir prakeikstamų. Ir tik tai belieka stebėtis ir žavėtis meninę pasąmonę, kuri gali atlaikyti įtampą tarp tų dviejų polių. Mes galime išgyventi, žiūrėti šitą paveikslą kaip kraujo plazmą, šitą, kaip sakiau, primykštį šliužą, bešliaužiantį iš kažkur žemės gelmių. Šitą kaip leviataną, kuris
valstybę, popso įsivaizduota iš mažyčių kūnų, kur vienintelis tikslas yra paguosti kūno funkcijas, šitas Avacento altorius. Tokia yra mūsų tikrovės kritikės Saukos paveikslas. Tokia yra paguoda. Paguosti kūnus. Nebūtinas atsitiktinis kūnas. Ačiū. Aš nuoširdžiai dėkoju už to, ką mes turime menotyrą. Aš nežinau, ar kada Panevėžyje galim bus dar išgirsti tokias menotyras. Ir esu be galo dėkingas ir toks skrumna leidinuką. Dėkui. Dailė. Paprastai čia turiu tiesiog skatinimas yra. Pasisakymas iš esančių, dalyvaujančių. Kas turi ką pasakyti, prašau, sakykit, kalbėkit. Žinau, Anatolijus Tiško. Kažką noriu pasakyti. Aš sužavėtas, kaip Salomėja šitą visą padarė tokį skrodimą. Tarp kitko ir žodis labai tinka, tą, ką Šarūnas jaučia, mano apie gyvenimą, apie pasaulį. Ir žinoma, reikia pirmiausiai pasakyti, kad Šarūnas yra labai ryškus ir didelis menininkas ir labai didelis meistras. Bet kažkodėl atsitiko taip, kad Dievas jam davė tokią struktūrą regėjimo ir mąstymo, kad jis pasaulį mato būtent taip. Aš esu tikras, kad daugelį iš jūs pasaulį taip nemato. Ir nenori tokį pasaulį priimti. Tai yra didelė filosofinė problema. Ir dailininkui tai yra nepaprastai didelė našta. Reikia kažką parinkti. Arba tokį, arba tokį. O čia ir yra pats sunkiausias dailininko gyvenimo momentas. Ir jis yra kankinantis. Naudojant tą galimybę, kad pas mus yra gerbiama Salomėja, mokslo daktarė, istorijos instituto darbuotoja, menotyros. Ir aš norėčiau su ją tokia, reiškia, išvystyti tokį siūlą. Žinot, paimsim, daleisim, tiesiog savaime provokuojasi tokia antitezė. Tam, ką jūs šnekėjot, gerbiamoji. Mes visi žinom tokį laikotarpį istorinį, kuris vadinasi Renesansas. Ir mes, kada pasakom žodį Renesansas, mums iškart Botticelli, Rafaelis, Leonardo. Jo, teisingai. Jūs nors įsivaizduojat, koks realus gyvenimas tas buvo. Tas buvo realus gyvenimas ir buitinis, ir politinis, lygiai toks kaip čia paveikslusi. Ten ėjo karai kasmet. Ir mažai, kad ten eina to prancūzų kariuomenė, to ispanų kariuomenė, kuri yra nepaprastai žiauri iki tokio laisvė, kad ispanų kariuomenė nutarė Milano miestą nutrint nuo žemės. Ką ir buvo padaryta, tarp kitko realiai. Plius dar ir popiežio kariuomenė, nepaklusni Florencija, nenori vykdyti jo kvailą įsakymą. Ir jie priešinasi, jūs tokie, ir eina baust su savo šveicarų gvardija. Bet to nepaveikė, tada jie sugalvoja kitą žingsnį. Pavadina jų, žinot, nepaklusnus ir pavadina jų eretikai ir atsirado inkvizicija. Yra muziejuose kambarys ir išdėstyti visi įrankiai, su kuriuo buvo traukiama tiesa iš žmonių. Prisipažinimas. Tai yra antiek žiauru, kad baisu. Ir žinot, kraujas liejasi taip kaip šituose paveiksluose,
žiaurumas buvo nesvietiškas, galima absoliučiai prilyginti tam, ką aprašė Dantė savo knygoj. Bet mano mieloji Salomėja, pasakyk, Renesanso dailininkai nors vieną nupaišyvo tokį paveikslą, kur būtų žiaurumo kultas, kur būtų biologinis, fiziologinis tos bjaurystės kultas. Nė vieno jūs nesurasit, ką jie buvo akli, ar jie kvaili buvo. Labai abejoju. Padėkit man suformuluoti, kaip ten Biblijai parašyta, jeigu 100 kartų ištarsi žodį blogai, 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 žodis taps realybė. Aš nežinau, šita problema filosofinė yra labai sudėtinga. Ir nuo mūsų priklauso, kaip jos spręsti. A priklauso tik nuo vieno. Ką mes parinksim? Kokį savo gyvenimą ir savo pasaulį kursim? Ar naikinsim, ar kultivuosim ir globosim, kad jis žydėtų? Tai yra didelis Dievo paslaptys. Aš atsakymą neturiu. Aš žinau, kad pasaulis yra daug brevnis. Jame yra visko. Bet mums, kaip žmogui, ir mums kaip menininkui yra galimybė parinkti. Ką mes rinksimės? Aš jums linkiu, grįšit namo, atsigulsit migot. Tegul jums ateis naktį o tokį sapnai. Bet aš linkiu galvą prieš tokį talentą ir tokį meistrą kaip Šarūnas. A Nomeda yra absoliučiai priešingybė jam. Vot ji yra tokia pastoralinė, pas jos daug gėlių. Ir tarp kitko, man didelis įtarimas, pas Šarūną yra vienas paveikslas, vot tokios bjaurios figūros, a aplink, kaip milflior, prancūziškas toks žodis yra, milijon gėlių, tai ten visas paveikslas, aš įtariu, kad jis labai didelis. Ir ten įpinta augalų, kopūstų, gėlių, žirnių, viską šitą, kaip rojuje. Ir jie tokie gražus, tokie spalvingi, tokie tapybos, švieži. Nu, žinot. Ir tarp šito, va tokį bjaurybės, va tokį va vaikščiai. Kame reikalas? Aš nežinau, tai Dievo paslaptis. Aš tam atsakymą neturiu. Nu, va tokį mano fiasko. bet gerbiamoji Salomėja, aš žaliuosi. Ir jūsų ta konstrukcija, kuri jūs filosofiškai mums išdės. Prašau, ar turės kas nors dar ką nors? Tai čia niekas, juk ne jūs pats nekaltinate autoriaus smurto propagandą. Apmąstymas pasaulio. Jis matyt buvo tiek įtaigus, kad žiūrint į jūs, kiek jūs paveikė ir kiek jūs išgeneravot idėjos apie gėrį, tai turbūt jokio kitokio komentaro ir atsakymo būti nebeturėtų. Nes būtent jūsų ta aistra ir užsidegimas. Jūsų pasiilgimas šito gėrio ir grožio, tai ir buvo ta geriausia išdava, ką galėjo paveikslą išgeneruoti. Tai jūs pats savo ir atsakėte. Kolega, labai teisus visi. Čia a priori yra tik viena. Šita visa problematika, ypač savo filosofinio aspektų, yra antiek sudėtinga ir daug brevnė, kad atsakymo nėra. Man dar įsiterpti apie didžiuosius meistrus. Taigi mes gerai žinom, kad ir patys didieji meistrai, kaip Mikelandželas, kaip Leonardas, jie patys savo rankom pjaustė tuos kūnus. Jie patys atverdavo visą tą anatomiją. Ir taip gal tie kūnai ir apvilkti į gražią odą, gal jie įsinėrė, gal jie įlindo, gal jie vėl viršelį įgavo. Tai buvo pažinimo procesas. O kas sauka, kad sauka, nerodo mums paties pažinimo. Gal jisai mums tiesiog atskleidžia net užkulsius. Estetika paties to proceso, patį pajutimą, patį mąstymą. Ne fragmentišką apdarotą gabalėlį, o pačią struktūrą. Kaip galima buvo daryti, kaip transformuota realybė išvirsta, atsiskleidžia, yra pažįstama. Nu, tiesiog
va tą, ką papasakai, tai yra grinai buvo pažinimo procesas, bet nekultivavimas savo kūriniuose. Jų doktrina buvo kitokia. A pažinimo procesas, būtent per tą purvą visą įsiaugo praėjo. Pažinimo procesas. Taip, teisingai. Kągi, tikrai dėkui. Man atrodo, tikrai dėkui, nes labai mažėja ir mes dar pradėsime gerą trokštą, kaip žuvis vandenį. Jeigu aš pradžioje padėkoju visiems, kas prisidėjo prie šios parodos, be kurių pagalbos ta paroda būtų netokia, kokia nėra ir neskambėjo tokiom spalvom. Tai dabar, aišku, labiausiai noriu padėkoti autoriui. Šarūnui Saukai, kuris gyvena ir kūrė mažame Dusetų miestelėje. Beveik niekur be svarios priežasties neišvykdamas. Su niekur per daug nebendraudamas. Ir visa tai tam, kad išlaikyti savyje nesutrumstą ir išgrynintą vidinį pasaulį, kuris po to perkeliamas į drobes ir atiduodamas žiūrovus teismui. Ne veltui liaudis patarlė sako: tyliausią naktį didžiausia rasa krenta. Ir tą didžiausią rasą mes galime stebėti čia. Visiškai šviežią, dar kvepiančią aliejiniais dažais ir lagu. Dėkui, kad atėjote, dėkui, kad išklausėte, dėkui, kad pagebėte autoriui. Jis užsiima tokia veikla. Tai ir dailininkam, ir inteligencijai mūsų jūsų miesto, o Panevėžio miesto ir svečiams, tai yra dvasiškai labai reikalingas dalykas. Ir tą, ką jis daro, tai yra labai gero lygyje ir labai unikalu. Ir dar jis operuoja tokiais autoriais ir tokiais paveikslais, o to, kad čia yra nuostabu ir visokių pagirtina. Albinui. Albinui! Ačiū Albinui. Toks vienintelis atsiradęs mūsų mieste mecenatas kultūros. Iš tikrųjų, juk mes čia ir paklausom rimtų menotyrininkų ir atrandam autorius, kurių mieste nematėm. Kažkada Saukos pragarą mes turėjom. Tai va. Ir tikrai, Albinai, tu čia pas mus esi jau dabar kaip tas didelis rasos lašas nukritęs į mūsų miestą. Tikrai džiaugiamės.